Lietuvos šiaurėje Žiemgalos lygumų apsuptyje įsikūręs Skaistgirys. Nedidelis miestelis, kurio vardas primena kadaise čia ošusią šviesią ir gražią girią. Ši vietovė rašytinėse šaltinėse minima nuo 1426 metų, kai Livonijos ordino ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pasienyje buvo brėžiamos ne tik valstybių ribos, bet ir krašto istorija. Ir šiandien mes šitą miestelį aplankysime. Taip, šiandien užsukome į nedidelį miestelį, taip pat šiaurės Lietuvoje, Skaistgirį. Tikrai tai yra nedidelis miestelis Joniškio rajono savivaldybėje, bet savaip įdomus. Kodėlgi nepasižiūrėti, tuo labiau, kad taip pat turi gana ilgą istoriją. 1426 metais miestelis minimas Livonijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sutartyje dėl sienų. Beje, miestelis liko ordino pusėje kurį laiką. Miestelis nedidelis, yra bažnyčia, yra gimnazija, yra kultūros įstaigos, yra bendruomenės namai. Ir taip pat yra gana nemažas parkas, Skaistgirių parkas, įsteigtas 1963 metais. Ir tai yra pirmasis Lietuvoje įsteigtas parkas 10 maždaug hektarų ploto. Iš tiesų nemažas parkas ir taip pat įdomu po jį pasivaikščioti. Pats pavadinimas Skaistgiris yra įdomus, sudarytas tarsi iš dviejų žodžių - skaistus, gražus, šviesus, ir giria tai yra didelis miškas. Manoma, kad kažkada galbūt tai buvo pagonių šventa vieta, šventvietė, ir kiti mano kitaip. Bet kuriuo atveju tai yra Skaistgiris Joniškio rajono savivaldybėje, miestelis prie kelio Joniškis Žagarė Naujoji Akmenė. Važiuojant pro šalį, visada galima stabtelti ir šiek tiek jame pasibūti. Miestelis įsikūręs Joniškio rajono vakaruose, patogioje vietoje prie Joniškio Žagarės plento, kaip jau minėjome, todėl yra gerai pasiekiamas tiek iš rajono centro, tiek iš Žagarės pusės. Skaistgirys yra visai šalia Latvijos sienos, o tai istoriškai ir kultūriškai sieja jį su pasienio regionų tinklu ir kontaktai su kaimyninė Žiemgala. Miestelis yra Lietuvos šiaurėje, Joniškio rajone, kaip jau minėjome, maždaug 16 km į šiaurės vakarus nuo Joniškio. Tai tikrai nedidelis, apie 700 gyventojų turintis miestelis, ir taip pat yra seniūnijos centras. Jį supa lygus Žiemgalos kraštovaizdis, platus dirbami laukai ir, kas įdomu, dolomito telkiniai. Apžiūrime bažnyčią Skaistgirio centre. Iškilusi Šventojo Jurgio bažnyčia yra vienas ryškiausių miestelio istorinių ženklų. Jos ištakos siekia 17 amžių, kai čia, manoma, buvo pastatyta pirmoji koplyčia. 1725 metais jau minima Šventojo Jurgio titulo bažnyčia su klebonija skirta atvykstančiam kunigui apsistoti. XIX amžiaus pradžioje senoji medinė šventovė buvo avarinės būklės, todėl 1826 metais nugriauta. Po metų jos vietoje iškilo iš molio drėbta bažnyčia. 1838 ji buvo iš esmės atnaujinta ir pašventinta, o visi statybos bei tvarkymo darbai užbaigti iki 1842 metų. Šiandien matome neorenesansinę stačiakampio plano vienanavę bažnyčią su priekinį fasadą išryškinančiu 3 tarpsnių bokštu ir trisienė apside. Šventorių juosia mūrinė tvora, čia stovi šarvojimo koplyčia ir medinės kryžiaus kelio stočių koplytėlės.
jų skulptūrinės kompozicijos išties reta šio sakralinio ansamblio ypatybė. Reikia pasakyti, kad sovietmečių bažnyčia tapo ir tylaus pasipriešinimo vieta, joje vyskupas Julijonas Stepanavičius slapta išventino kunigus. Todėl Švento Jurgio bažnyčia Skaistgiryje yra ne tik maldos namai, bet ir gyvas miestelio tikėjimo, bendruomenės ir žinoma istorijos liudininkas. Skaistgirys, kaip jau sakėme, įsikūręs Lietuvos šiaurėje istorinėme Žiemgalos krašte. Miestelio vardas siejamas su žodžiais skaisti ir giria. Tai yra šviesių, gražių miškų, kuris, kaip pasakojama, kadaise augė šiose vietose. Vietos padėtis nuo seno buvo išties ypatinga, čia driekėsi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Livonijos valdų paribys. Rašytinėse šaltinėse Skaistgirys pirmą kartą paminėtas 1426 metais, nustatant Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir šiaurinių kaimyninių žemių sieną. Šis paminėjimas kaip tiek liudija, kad gyvenvietė kūrėsi strategiškai svarbiame pasienio ruože, kuriame ilgą laiką susidūrė skirtingų valstybių, valdų, ir žinoma kultūrų įtaka. Nuo 1589 metų Skaistgirys priklausė Šiaulių ekonomijos Žagarės dvarui. Žinoma, šiandien Skaistgirys yra oficialus Skaistgirio seniūnijos administracinis centras. Čia yra įsikūrusi Joniškio rajono savivaldybės administracijos Skaistgirio seniūnija. – 1636 metais jau yra minima Skaistgirio vaitystė, o maždaug 17 amžiaus antrojoje pusėje pastatyta pirmoji bažnyčia. Aplink maldos namus palaipsniui formavosi gyvenvietės centras. 1735 metais Skaistgirys pirmą kartą įvardytas miesteliu, o netrukus čia veikė karčiama ir degtinės varykla. 1769-aisiais kilus Šiaulių ekonomijos valstiečių sukilimui, skaistgiriečiai buvo tarp pirmųjų pradėjusių maištauti. Tai rodo, kad vietos gyventojai aktyviai gynė savo teisės ir priešinosi sunkioms ekonominėms bei socialinėms sąlygoms. Įdomu tai, kad Skaistgirys turi gana gyvą futbolo tradiciją, tiek miestelio klubą, tiek gimnazijos komandas ir net savitą Skaistgirio sporto muziejaus iniciatyvą, kuri fiksuoja krašto sporto istoriją. Skaistgiryje taip pat veikia registruotas miestelio futbolo klubas Skaistgirys, turintis juridinio asmens statusą. Klubo veikla apima dalyvavimą vietinėse ir rajoninėse turnyruose, komandų organizavimą tiek suaugusiųjų, tiek jaunimo ir žinoma bendradarbiavimą su gimnazija ir vietos iniciatyvomis. O jo praktinę veiklą ir naujienas dažniausiai komunikuoja Facebook paskyra Skaistgirio sportas futbolas. Taip pat reikia pasakyti, kad Skaistgirio gimnazija turi kelias futbolo komandas, registruotas Lietuvos futbolo informacinėje sistemoje, kurios dalyvauja mokinių varžybose ir įvairiuose projektuose. Tai reiškia, kad futbolas čia taip pat integruotas į mokyklinį sportą. Gimnazijos mokiniai žaidžia organizuotame formate, suvedami rezultatai, pildoma statistika, o varžybos įtrauktos į platesnį mokyklų futbolo tinklą Lietuvoje. Taigi galima drąsiai sakyti, kad futbolas Skaistgiryje ne tik sportas, bet ir ilgametė bendruomenės tradicija. Skaistgirio futbolas iš esmės rodo, kad meilė žaidimui nepriklauso nei nuo miestelio dydžio, nei nuo žaidėjų amžiaus. Čia futbolo aikštė tebėra susitikimų, draugystės ir bendros krašto sporto istorijos vieta. Taip pat, kaip matome, yra puikiai įrengta visa reikiama infrastruktūra.
Skaisgirio švietimo istorija prasidėjo 1910 metais, kai miestelėje buvo įsteigta valdinė pradinė mokykla. Vietos gyventojų rūpesčių netrukus nupirkta žemė, o 1913-aisiais pradėtas statyti atskiras mokyklos pastatas, kuriame pradinukai mokėsi net iki 1997 metų. Pokariu mokykla sparčiai augo, 1952 metais išleista 7-metės mokyklos laida, po metų ji tapo vidurinė, o 1958 mokslus baigė pirmieji abiturientai. Didėjant mokinių skaičiui 1964 metais duris atvėrė dabartinis mokyklos pastatas. Ir žinoma, naujas etapas prasidėjo 2014 metais, mokyklai suteikus gimnazijos statusą. Ir šiandien Joniškio rajono Skaisgirio gimnazija tebėra svarbus miestelio ir aplinkinių kaimų švietimo centras, vieta, kurioje tęsiamos daugiau kaip šimtmetį gyvuojančios mokymosi bendruomeniškumo ir žinoma jaunų žmonių ugdymo tradicijas. Einame į parką, būtent miestelio parkas, kitaip vadinamas Jono Viliūno parkas, ne tiek poilsio vieta, bet ir vienas ryškiausių miestelio bendruomeniškumo simbolių. Jo istorija prasidėjo 1963 metais, kai Jonas Viliūnas sumanė dirbamą žemę paversti žaliąją miestelio erdvę. Idėja iš pradžių žinoma sulaukė nemažai abejonių. Ne visi suprato, kodėl derlinga žemė turėtų būti skiriama ne javams ar runkeliams, o medžiams, gėlynams ir pasivaikščiojimo takams. Tačiau Jonas Viliūnas tikėjo, kad parkas bus reikalingas ne tik tuometiniams gyventojams, bet ir ateities kartoms. Maždaug 10 hektarų peizažinį parką projektavo kraštovaizdžio architektė Šešelgienė, o vasaros estradą architektas Kiškis. Parkas buvo kūriamas bendromis jėgomis, vietos žmonės rinkosi į talkas, sodino medžius, formavo alpinariumus ir skaldos luitų kūrė dekoratyvinės tvoreles. Įdomesnių sodinukų buvo ieškoma Lietuvos ir Latvijos medelynuose. Parke augo graikiniai riešutmedžiai, geltonžiedžiai kaštonai, sidabriniai kėniai, maumedžiai, pušys, eglės, klevai ir liepos. Buvo įrengtas krioklys, pasivaikščiojimo takai bei amfiteatro formos vasaros estrada. Jau 1965 metais skaisgiriečiai buvo įvertinti už gražiai ir tvarkingai puoselėjamą aplinką. Vėliau, žinoma, parkas patyrė ir sudėtingesnių laikotarpių, dalis retų augalų bei gėlynų išnyko, nustojo veikti krioklys, tačiau vietos bendruomenė ir seniūnija parko neapleido, buvo atnaujinta estrada, soleliai, takai ir apšvietimas. 2009 metais parkui suteiktas jo įkūrėjo Jono Viliūno vardas. Ir parkas primena, kad atkakli vieno žmogaus idėja, palaikoma visos bendruomenės, gali išaugti į palikimą džiuginantį daugelį kartų. Antroje XIX amžiaus pusėje Skaisgiryje vykdavo prekymečiai ir savaitiniai turgus, veikė malūnas bei alinės. Lietuviškos spaudos draudimo metais miestelėje taip pat veikė knygnešių draugija Atgaja, padėjusi platinti lietuviškas knygas ir spaudą. 1904 metais Skaisgirį nuniokojo gaisras, tačiau miestelis buvo atstatytas ir toliau augo. Atkūrus Lietuvos valstybę, Skaisgirys tapo svarbiu vietos administraciniu centru. Nuo 1919 iki 1950 metų čia veikė Skaisgirio valsčiaus įstaigos. Tarpukario miestelėje buvo pieninė, malūnas, smulkaus kredito draugija, veikė visuomeninės, jaunimo ir katalikiškos organizacijos.
1937 metais atidaryta vaistinė, o 1940 pradėtas eksploatuoti dolomito karjeras, ilgainiui tapęs svarbia vietovės ūkio dalimi. Vykdant žemės reformą 1935 metais Skaistgirio žemės buvo išskirstytas į vienkiemius. Skaistgirio pakraštyje šalia dolomito karjero yra iškilusi Olyno kalva, vietinių dažnai vadinama Olyno kalnu. Tai viena įdomiausių miestelio vietų, kur atsispindi krašto geologija, pramonės istorija ir šiandienos laisvalaikis. Reikia pasakyti, kad Skaistgirio apylinkės nuo seno žinomos dėl arti žemės paviršiaus slūksančių dolomito klodų. 20 amžiaus viduryje pradėtas eksploatuoti telkinys tapo svarbia miestelio ūkio dalimi. Dolomitas čia kasamas atviruoju būdu, o iš jo gaminama įvairių frakcijų skalda, naudojama keliams tiesti, betonui ir kitiems statybos darbams. Per daugelį metų karjeras ryškiai pakeitė vietos kraštovaizdį ir tapo neatsiejama Skaistgirio tapatybės dalimi. Geriausiai karjero mastas atsiskleidžia užkopus ant Olyno kalvos, jos viršuje pastatytas nedidelis medinis apžvalgos bokštelis, nuo kurio atsiveria dolomito kasybos plotai ir plačios Žiemgalos lygumos. Iš čia galima pamatyti ir savitą kontrastą. Vienoje pusėje plytinčius laukus ir miestelio žalumą, kitoje žmogaus ir technikos suformuotą karjero reljefą. Ilgainiui Olyno kalva buvo pritaikyta gyventojų ir keliautojų poilsiui, įrengti laiptai, stalai, suolai, supynės, pavėsinė ir žinoma vaikų žaidimų erdvės. Kalvos slėnį puošia medinės paukščių skulptūros, čia driekėsi skirtingų natūralių dangų basukojų takas, o aktyvesnių pramogų mėgėjai gali išbandyti ir trumpą nusileidimo lyną. Ir žinoma, šiandien Olyno kalva daugiau nei apžvalgos vieta. Tai erdvė, kurioje galima pailsėti, pajudėti, pažvelgti į Skaistgirį iš aukščiau ir geriau suprasti, kaip šio krašto gamtiniai turtai formavo miestelio gyvenimą. Kaip sakoma, čia pramoninis kraštovaizdis ir bendruomenės sukurta poilsio zona, tarsi susijungia į vieną iš skirtiniausių Skaistgirio vaizdų. Olyno kalvos papėdėje yra įsikūręs vadinamasis paukščių slėnis. Tai irgi jauki Skaistgirio poilsio erdvė. Slėnio pavadinimą išduoda medinės paukščių skulptūros, pasitinkančios lankytojus prie takų ir laiptų. 2019 metais Skaistgirio miestelio bendruomenė čia įgyvendino projektą Medžio ir paukščio bendrystė. Slėnyje buvo pastatytos 4 skulptūrinės kompozicijos, pelėdų šeima, genelis ir stilizuoti paukščiai. Šiandien paukščių slėnis kviečia ne tik apžiūrėti skulptūras, bet ir aktyviai praleisti laiką. Kaip jau minėjome, įrengtos vaikų žaidimų erdvės, netoliese stovi apžvalgos bokštelis, būtent ant Olyno kalvos. O svarbiausia slėnio pramoga, vietos bendruomenės sukurtas sveikatingumo ir pažinimo takas, dar kitaip vadinamas basų kojų taku. Nusiavus batus, šis takas tampa nedideliu pojūčių išbandymu. Skirtingi paviršiai masažuoja pėdas, skatina eiti lėčiau ir atidžiau pajusti aplinką. Taką galima išmėginti ne tik dieną, čia įrengtas saulės energija, maitinamas ir naktinis apšvietimas. Iš slėnio atsiveria Žiemgalos lygumos, Olyno kalva, kaip jau minėjome, ir netoliese plytintis dolomito karjerai. Dėl paukščių slėnis ir basų kojų takas tapo išties ta vieta, kur galima vienu metu pailsėti, pajudėti ir žinoma pajusti savitą Skaistgirio kraštovaizdį. Skaistgirio seniūnijos teritorijoje buvo kelios dešimtis kaimų, kaimelių. Šiandien daugelio jų jau neberastume žemėlapyje.
Na ir galiausiai kilo idėja įprasminti šį faktą, sukuriant nedidelį skverelį, kuriame išsirikiuotų stogastulpį išnykusiems kaimams atminti. Kaimų gali nebelikti keliuose ir žemėlapiuose, tačiau jų istorijos išlieka pasakojimuose, artimųjų prisiminimuose ir šiuose simbolinėse paminkluose. Skulptūros tarsi primena, kad kiekviena net ir mažiausia gyvenvietė yra svarbi bendros Skaistgirio krašto istorijos dalis. Antrasis pasaulinis karas ir okupacijos skaudžiai palėtė Skaistgirio žmonės. Per 1941 metų birželio sukilimą miestelį užėmė lietuvių aktyvistų fronto būrys. Pokaris Skaistgirio apylinkėse veikė kunigaikščio Žvelgaičio rinktinės Lietuvos partizanai. Sovietų okupacijos metais dalis miestelio gyventojai buvo suimti arba ištremti. Sovietmečio Skaistgirys tapo apylinkės ir kolchozo centrinė gyvenvietė. Miestelio erdvės buvo planuojamos ir pertvarkomos pagal tuometę pavyzdinės kaimo gyvenvietės sampratą. Lietuvai atkūrus nepriklausomybę, Skaistgirys išliko svarbus aplinkinių gyvenviečių administracinis ir kultūrinis centras. 1995 metais buvo įsteigta seniūno pareigybė, o 2000-aisiais Skaistgirio seniūnija. 2005 metais buvo patvirtintas miestelio herbas, kuriame žaliame lauke pavaizduoti 5 auksiniai uosio lapai. Herbas kaip tik simbolizuoja kadaise Skaistgirio teritorijoje buvusią neįžengiamą girią. Auksiniai lapai sudaro skaistumo spindesio įspūdį, uosis reiškia tvirtumą. Skaistgirys tik vienas iš daugelio Lietuvos kampelių, tačiau kiekviena tokia vieta turi savo istoriją, žmonės, kraštovaizdį ir savitumą. Keliaudami, klausydamasi vietos pasakojimų ir atrasdami mažiau žinomas vietovės, nebejotinai geriau pažįstame ne tik savo šalį, bet ir jos tapatybę. Taigi keliaukime, tyrinėkime, pažinkime. Iki kitų kelionių.